stebuklingi šaltiniai. Ir būtent Ugioniai dabar yra garsus to šaltinio praeitimi. Ugioniai, matot, tame žodėje Ugioniai, ugnis, skamba būtent nepaprastai senas šito, miestelio, nenoriu sakyti, kaimo taip pat nenoriu sakyti, vietovės pavadinimo prasmė. Žiūrėkit, kaip gražu. Kalnai, dubysa ir nuo seno tas grožis turėjo savo ugnies garbintojų funkciją. Žinoma, kad čia buvo Kryvių Krivaičių kažkada tai, vienas iš centrų. Ir netgi minima, kad Vytautas Jogaila apie 1413 metais, reiškia po Žalgirio mūšio praėjus 3 metams, buvo čia nuverstas tas pagonybės lizdas, tačiau nuo to laiko išliko šaltiniai, stebuklingi šaltiniai. Ir būtent Ugioniai dabar yra garsus to šaltinio praeitimi, ne tik praeitimi, ir dabartimi. Žiūrėkit, kaip įdomu. Už nugaros Ugionių bažnyčia. Kaip matot, tai yra mūrinis pastatas, apie jį mes šnekėsim. Tačiau bažnyčių istorija, ko gero, yra žymima labai senai. Pirmoji bažnyčia Ugioniuose buvo pastatyta, atrodo, 1611 metais, bet ją pastatė reformatai. Netgi pavadinimas liko Zbar. Tiesiog kaip susirinkimų vieta, dar kažkas panašaus. Bet katalikiška bažnyčia vis tik buvo pastatyta 1650 metais ir, kaip sakant, jie jau ir funkcionavo. Bet to funkcionavimo pradžioj 1657 metais Ugionys tampa garsenybė. Žmonės iš vieno iš tų šventų šaltinių, kurie buvo paveldėti dar iš pagonybės, vieną dieną pamato parašytą Šventos Marijos paveikslą. Viziją. Kažkokį tai daiktą, kuris primena visiems žmonėms, ne tik tiems, kurie iki to eidavo plautis veidus, bet ir kitiems, kad Marija yra susijusi su šitais šaltiniais. Ir būtent šitas dalykas padaro kaip ir įžymybę katalikinę mūsų šalyje. Tuoj pat, kaip sakyt, norisi tą reikalą priimti, plačiau. Vyskupas padaro apklausą, bet neranda nei vieno žmogaus, kuris patvirtintų, taip, mes matėm tą paveikslą, tą viziją. Tačiau jis atsiduria tokioj neaiškioj padėty, nedraudžia žmonėms melstis ir šituo šventu vandeniu apsiprausti. Ir štai šitas pasirodymas iki šio laiko vibruoja šitoj žemėje. Einam į vidų ir aš papasakosiu tiek apie bažnyčią, tiek apie šaltinėlį. Einam. Medinė bažnyčia išstovėjo galbūt iki 1836 metų, nes tais metais buvo kaip tik ir pastatytas va šitas pastatas. Tarp kitko vėl įdomu. Matot, kad kai kurios vietos yra ne tik iš skaldytų akmenų, kas mums jau kaip ir įprasta, bet kai kurie yra šlifuoti, keturkampiai, atsitiktinai atsiradę, nenorėjau sakyti rieduliai, granitiniai blokai. Taip, pasirodo po 1831 metų buvo numatyta nebedaryti, ką caras buvo numatęs,
Ventos Dubysos kanalą ir surinkto medžiaga iškeliavo dažniausiai į sakralinės vietas. Va šitaip Šiauliuose yra pravoslavų kapinaitėse pamatai būtent iš to laikmečio Dubysos ir Ventos kanalui paskirtos medžiagos. Čia taip pat matom. Panašų reikalą galim pastebėti ir Betygalos statiniuose. Taip kad kaip ne kaip istorija, architektūros, netgi statybos atsišaukia visai kita muzikinė gaida, jeigu žinai vietos istoriją giliau, negu kad rašo vadovėliai. Einam dar. Jeigu šnekėti iš architektūrinės pusės, taip, tai yra pastatas, kuris kvepia ano laikmečio klasicizmu, nors negalima jokių būdų jį priskirti prie architektūros pažibos. Netgi galima tik spėlioti, kad tai yra vietos statybininkų intencija suprojektuotas pastatėlis, bet pastatėlių pavadinti taip pat būtų neteisinga. Iš kitos pusės, tos 4 kolonos laiko trikampį frontoną ir tarsi iš priekio jisai turėtų būti pagal visas klasicizmo taisyklės suprojektuotas, bet priekio tai kaip ir nėra. Tai yra šlaitas nueinantis žemyn. Tik dabar yra aptverta tvorelė. O ten, matai, netgi tam pakalnėje vienas kitas kryžiukas. Kažkada netgi šventoriaus tvoros netgi nebūta. Dabar norisi dar ir paminėti, kad didikai Dirdos, kurie inspiravo šitą statybą mūrinę, į save įsiamžino ne tik datose arba tuose iš Ventos Dubysos kanalo paimtose akmenyse, bet ir savo šeimos kriptą padarė. Einam prie jos, pasižiūrėsim, o paskui eisim į vidų, šnektelsim ir ten. Štai tas Dirdų mauzoliejus, šeimos kripta. Matosi ir 1913 metų data ir 1837, reiškia, kaip ne kaip, vėl atrodo sentimentas, bet nieko nepadarysi. Už nugaros ne sentimentas. Stovi ne tik bažnyčia, bet ir Kristaus statulėlė. Ji taip pat įdomi. Pasirodo, karo metais ji nukentėjo per Antrą pasaulinį karą. Matosi aiškios kulkų dėmės. Jas nerestauruoja ir teisingai daro. Tiesiog turim matyti, kad visais laikais žmonės kovodami už tiesą daro labai daug netiesos. Dar kartą žvilgtelkim į architektūrą. Kaip matot, tai yra su pretenzija į klasicizmą vis tik tai liaudės architektūros pavyzdys ir gana neišraiškingas, jo planas tai yra keturkampis ir, kaip matot, 2 bokšteliai. Vienas kiek didesnis, kitas mažesnis, bet jie tam siluetui suteikia tam tikrą atvaizdą. 1838 metais trenkė perkūnas ir vėl keletą metų ji buvo remontuojama, kol buvo sutvarkyta ir mes ją matom tokią, kokia ji yra dabar. Toliau vėl visokios šnekos ir apie ateistų puolimus, nes savo laiku labai mažai čia buvo tikinčiųjų. Plius už kelių kilometrų buvo Betygalos bažnyčia. Tai pasirodo ir 1948 metais, ir 1968, dabar man sunku viską suminėti, buvo galvojama, kaip šitą bažnyčią, ne tiek ateistiniam lygmenį, kiek valstybiniam lygmenį, sustabdyti jos funkcionavimą, bet kaip ten, ne kaip, išliko iki šių laikų. Be jo, noriu dar parodyti tokią kaip ir keistenybę, bet man kaip tarybinio laikmečio žmogui
yra tikrai keistenybė. Tai šita neišraiškinga ir baisiai kukli varpinytė ar ūkinis sandėliukas, kuris iki šio laiko yra paminėtas, kad pastatytas 1967 metais. Taip kad netgi ir statyba visiškai ignoruojamoje teritorijoje tarybiniais laikais vėl buvo savotiškas, nenoriu sakyti, Marijos pasirodymo nuopelnas. Bet gerai pasukus, galima ir šitą dalyką prirašyti prie ano laikmečio dvasiškių, dvasinės stiprybės. O dabar štai vidus, kaip minėjau, yra keturkampio plano ir šitas piliorių ritmas jį tarsi dalintų į 3 navas. Galima šnekėti ir taip, bet štai mums prieš akis 3 altoriai. Žinoma, apie juos šnekėti būtų nuobodu. Vidurinis, kaip matot, yra 3 aukštų, panašiai yra ir šoniniai, bet gyvenimas yra įnešęs kai kurių paklaidų. Viena iš tokių smulkmenėlių, ne paklaidas, bet simbolių, noriu pasakyti šitą Marijos su kūdikėliu laikomą ant dešinės rankos paveikslas. Tai yra savotiška sąšauka su Marijos vaizdu, kuris buvo pastebėtas virš švento šaltinėlio. Toliau, atkreipkite dėmesį į 2 gana primityvės, bet įdomias skulptūras. Tai vyskupas laikantis kryžių ir šventoji laikanti knygą. Knygos nėra. Tačiau žinynuose visur paminėta, kad šitos 2 statulėlės stovėjo koplytėlės, kuri dengia šaltinėlį ir kur mes dar šnekėsim. Tos koplytėlės interjere, šalia ano altoriuko. Čia atsirado ar ilgam, ar trumpam, nesvarbu, bet Ugonijų tai yra dar 2 šventi dalykai, kuriuos išsaugojo laikas. Dabar pasižiūrėkite dar kai ką. Pasižiūrėjęs į šoninius altorius, matau tokį daiktą, kurį patyrusi akis tik pastebi. Matot, tapyba yra gražiai išlikusi dešiniajam, o kairiajam Kristaus statula, statulėlė polichromuota. O kur paveikslas? Pagal visas taisyklės turėtų būti stop, jis nebėra. Pasižiūrėkite ten viršui, virš balkoniuko, tas pats formatas. Matot, gyvenimas pulsuoja ir tas pulsavimas net ir liturgikos smulkmenose pastebimas. Dar kas verta pažiūrėti, tai šičia vargonai. Bene vieni iš senesniųjų Lietuvoje. Ir kas dar įdomu, kad yra išlikę dumplės. Ir dar ir dabar galima, kiek šneka metraščiai, klausytis muzikos ar vargonų maldos, minant kojom tas istorinės dumplės. Kaip ne kaip. Tai yra vėl sentimentas, kuriam daugiau kaip 150 metų, o gal ir dar. Net garsas girdisi. Ir dar įdomus vienas dalykas, tai tapyba. Aš kiek matau, ir jūs tą matot, kad tai yra originalai
tapyti ant drobės ir nuo ilgo laiko ta drobė susigarankščiavus, o kai kur ir dažas pradėjęs trupėti. Ir vėl įdomų dalyką noriu matyti sąšaukoje su koplyčia. Ten atrodo 1882 metais Florijonas Bordanovskis pabandė įamžinti Kristaus kančių kelią. O štai, matot šitą trijulę išlikusių paveikslų, kurie buvo rasti čia, už bažnyčios altoriaus saugomi. Taip, tai ko gero ir bus šito Florijono tapybos darbai, kurių autorystė yra užfiksuota. O štai šitie tapybos darbai taip pat tapyti ant drobės, matosi, kad ranka taip pat profesionali ir man su Florijonu Bordovskiu, čia autorystė jam priskirti, būtų pavojinga. Nors žiūrint ūkiniu principu, netgi grafiniu piešiniu jie susišaukia. Bet žodis susišaukia daugiau tinka su tos epochos kūrėjais. Nes tais laikais buvo žiūrima ne tik tai spalvinio sprendimo, ne tik tai žmogaus plastikos pateikimo, bet ir to paties dvasinio spinduliavimo, kurį jie palikdavo po savęs, kaip ir mūsiškiai dailininkai. O štai apsilankius zakristijoje noriu parodyti dar vieną, ne tai paslaptį, bet istorinę įžymybę. Va šita gana kukli lentelė, čia pažymėta, kad 1792 metais Romos popiežius Pijus V Ugionių bažnyčiai suteikė 4 atlaidus. Ir va šita tradicija, o galbūt ir netgi šitas popiežiaus žodis ar valia, leido mūsų kuklioj vietoviai toliau egzistuoti, statyti ir spinduliuoti krikščionybę iki šių laiko. Ar tik ne 2003 metais buvo pažymėta, kad irgi bažnyčia galbūt sunkiai išlaikoma, nes beliko tik 15 tikinčiųjų. Bet iki šio laiko spinduliuoja. Ir nieko nepadarysi. Tai yra mano Lietuvos istorija. Nemoku aš kitaip tą dalyką paaiškinti. Kalbant apie Ugionių bažnyčią, tiesiog reikia priminti, kad tai yra sakralinis kompleksas. Ir būtent šitas kompleksas tarp 2 pastatėlių. Tai taip, kad apie bažnyčią mes pašnekėjom, o štai dabar einam link koplyčios. Būtent ji susijusi ir su Šaltinėliu, ir su Marija, ir dar su kai kuriomis istorijomis. Šitas takas paskutinis iš to komplekso kūrinių, kuris buvo padarytas 1933 metais lyg tai klebono Simaškos rūpesčio. Jis tą koplytėlę ir atrestauravo ir sutvarkė taip, kad žmonės, kada vyksta atlaidai ar kokios kitos šventės, visada iškilmingai iš bažnyčios eina link šventų Šaltinėlių. Bet aš nenoriu kartotis, eime dabar prie koplytėlės ir ten pašnekėsim toliau. Tiek apie architektūrą, tiek ir apie tikybą. Žinoma, mūsų sąmonės lygmenyje. Šita koplytėlė, kiek žinoma, buvo pastatyta bene 1840 metais ir dar minima, kad 1882 metais ji
po remontų buvo sutvarkyta kaip reikiant ir iki šio laiko mažai pakitusi ir tebėra. Gal reikėtų apie architektūrą šnektelti keletą žodžių, bet labai daug ko ypatingo nepastebėsim. Tai yra liaudies klasicizmo kūrinėlis, kaip matot, labai gerai frontonas prieki ir įėjimas dviem mažom kolonėlėm, taip pat trikampiuku pažymėtas. Ir paminėta, kad yra tas bokštelis keturkampis ir visais laikais jis buvo tiek stogas, tiek tas bokštelis dengtas mediniais gontais. Žinoma, technika eina į priekį ir tai, kad dabar apskardintas, tai yra normalus sprendinys. Nieko tobuliau už skardą kol kas, reiškia, nėra naudojama architektūrai. Aš biškį nusišneku, bet jūs suprantat, kad nusišnekėti taip pat galima. Stovim prie atvirų durų. Viduje pamatysim, ką ir privalom matyti iš liturginės pusės. Atkreipkite dėmesį į centre stovintį šulinį, tai yra šaltinėlį, kuris yra įformintas akmens mūro. Pamatysit, kiek daug yra puodukų atsigerti šventam vandeniui arba prasiplauti akis. Ir Švento Lurdo Marijos statulėlė. Aš žinau, kad Lurde Marija pasirodė vasario 11 dieną. Ir kaip neužmiršti, nes aš pats irgi gimęs vasario 11 dieną. Tik žinoma, 300 metų vėliau po Marijos pasirodymo. Panevėžy gimiau. Bet pasakojo toliau. O štai pasižiūrėkit ir į altoriaus imitaciją. Taip negalima sakyti, bet naudokim žodį. Matot, Kristaus atvaizdas ir ant raudono fono pritvirtintas. Bet vienas iš esminių šventų daiktų šitoje koplytėlėje būtent yra taip šitas Marijos paveikslas. Jisai dekoruotas iš šono taip vadinamaisiais sparnais. Ir ar toks paveikslas anais laikais pasirodė? Ar kita vizija? Dabar liko diskusijų ir legendų lygmenyje. Bet mes vis tik stovim materialioj aplinkoj, kuri dvasiškumu iki šio laiko spinduliuoja. Šalia koplyčios, išėjus laukan, matom dar tų šaltinėlių įteisinimą dabar. Taip, tai yra tarsi šulinukai ir jau laiko panešiotas tos dangos. Bet norisi pasakyti, kad šitas švento vandens šventumas, vietos šventumas, tiesiogiai susijęs su pagonybė, turi dar įvairiausių problemų, legendų, pasakojimų, netgi apie bažnytėlės, koplytėlės statybą. Kad girdi tuose šventuose šaltinėliuose žmonės nuo senų senovės, tiek nuo pagonybės iki Marijos pasirodymo jau juos laikė šventais. Ir kada statė koplytėlę, šituose šaltinėliuose rado labai daug senovinių pinigų. Reiškia, netgi tas pinigėlių įmetimas į šventą vandenį jau turėjo savotišką, tais laikais tradiciją. Ir dar yra paminėtas, kad 1884 metais kai kurie archeologai bandė surasti vieną gerą dalyką. Pasirodo, čia būta akmens ar kelių akmenų su senovės lietuvių rašliava įmušta tuose akmenyse, bet nebespėjo. Jie buvo suskaldyti ir panaudoti kažkurios tai iš tų statinukų, aš noriu pasakyti, bažnyčios statyboje. Taip, lietuviškos runos. Mes apie jas daug ką esam girdėję, netgi
piešinukus matę, bet aš šneku šventovėje, kuri dabar skirta Marijai, o visais laikais spinduliavo Lietuvai kitą spindulį. Ta pačia išmintį, kuri yra įrašyta ir mūsų katalikų tikyboje. Ir neturiu ką daugiau pasakyti, nebent tik tai, kad už nugaros miškas, už nugaros netvarkytai sumesti medžiai, matot, pagonybė tebėra. Nors mes 21 amžiaus žmonės kitos planetos reptiloidų pasėti, jeigu pasižiūrėti YouTube.